Labadiena, pradedame Seimo Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų frakcijos narę Audroniaus Ažubalio spaudos konferenciją apie istoriją pusiau lūpų. 1941 m. birželio 23-osios sukilimas ir jo reikšmė laisvei bei valstybingumui. Spaudos konferencija taip pat dalyvauja Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų frakcijos narys Laurynas Kasčiūnas, filologas, žurnalistas, publicistas, politikos ir kultūros apžvalgininkas, redaktorius bei visuomenės veikėjas Vidmantas Valiušaitis ir istorikas, humanitarinių mokslų daktaras Arūnas Bubnys. Žodis teikiamas jums, Audroniu. Prašom. Ačiū, tai gerbimi kolegos, gerbimi žurnalistai. Na, taip pasakysiu, gyvename Lietuvos istorijos išvalstybinimo metą. Tai yra sąmoninga svarbių valstybinių istorinių momentų nutilėjimą. Arba geriausių atvejų minėjimą, kaip aš sakau, pusę lūpų. Tai va šita data, birželio 1941 metų, birželio 23 dienos sukilimas ir yra ta data, kuri nors ir yra atmintinų dienų sąraše Seimo patvirtinta, tačiau minima taip, na, susigūžus. Ir nors ne vienerius metus mes va štai su kolegas Laurynu Kasčiūnu stengiamės, kad šis įvykis būtų deramai ir pelnytai paminėtas. Prieš tris metus, berods kada minėjome Seime Šaulių sąjungos įstatymo 20-metį, Seimo pirmininko Pranckiečio paprašiau, kuris dalyvavo ir sakė sveikinimo žodį, paprašiau pagerbti tylos minutę žuvusius sukilimo metu apie 2000 lietuvių. Buvo atsisakyta ir pasakyta, kad jeigu tas įvyks, tai jis atsistos ir išeis iš minėjimo. Tai aš tik rodau, koks yra požiūris, koks yra mankurtizmas valstybėje, jeigu yra aukščiausias valstybės pareigūnas, nelabai suvokia tikriausia, nei ką kalba, nei kur yra ir apie ką kalba. Dabar noriu pasakyti, kad ir šiandien mes šitoje salėje sėdime ne todėl, kad Seime nėra geresnių, iškilmingesnių patalpų, bet sėdime todėl, kad kreipdamiesi su Laurynu į Seimo pirmininką, į poną Karbauskį ir poną Gumuliauską, prašyme, kad šios dienos plenarinis posėdis, kaip dažnai būna, prasidėtų iškilmingų sukilimo paminėjimų. Tai yra vienas kitas istorikas, pranešimas, tylos minutė ir įstatymų leidžiamojoje valdžioje, būstiniai Seime, būtų paminėtas šis įvykis. Deja, irgi buvo atsisakyta. Na, ir aš manyčiau, kad viso šito, sakyčiau, istorijos išvalstybinimo procese mes matome ir labai liūdnus rezultatus. Tai va tas liūdnas rezultatas, kurį matome dabar Lukiškio aikštėje. Ir čia tiesiog nesiverčia liežuvis, kaip nors tinkamai įvertinti miesto vadovo ir vadovų jo parankinių elgesį. Nes, na, man tai, kaip žmogui, kuris prisimena sovietmetį, kuris gyveno sovietmetį, tai nieko labai ir nesiskiria nuo to sovietinio komunistinio socialistinio Lietuvos socialistinės respublikos istorijos indoktrinavimo pavyzdžių. Kada mūsų istorija buvo menkinama, nutylima, iškraipoma. Tai šiuo metu tas vyksta ir čia. Tai tiek. Ačiū. Ačiū Jums. Na, dabar žodis suteikiamas Laurynui Kasčiūnui, prašau. Sveiki, labas rytas. Aš pratęsiu Audroniaus mintį dėl to, kas visai nesenai įvyko Lukiškio aikštėje. Tai mes šiandien su Audroniumi Žubaliu dar kartą kreipėmės į poną Ramūną Karbauskį, kaip į kultūros komiteto pirmininką. Noriu priminti, kad šito komiteto stalčiuose dūla jau beveik tris metus Lukiškio aikštės įstatymas, kuriam po pateikimo buvo pritarta, bet svarstymas jo niekaip nebuvo pradėtas. O kreipiamės todėl, kad jeigu mes turėtume šiandien šitą įstatymą, būtų aiškiai būtų įtvirtintas šitos aikštės kaip valstybinės reprezentacinės aikštės statusas ir jokie tokie 21 amžiaus vadinamieji teisuolio vaidmenį prisėmę miesto vadovai negalėtų priimti tokių vienašalių vandalizmą priimančių sprendimų. Gaila, kad mes Seime iki šiol šitų namų darbų nesam padarę ir turim situaciją tokią, kad dabar kas nori, tas Lukiškio aikštė tai ir daro. Ir tai yra rimta problema. Grįžtant prie 41 metų birželio sukilimo.
gerbimi istorikai turbūt pažiūrės giliau ir išsamiau, bet man kyla, kai manęs paklausė, ką reiškia šitas sukilimas mūsų tautos istorijai, trys esminiai punktai. Pirmiausia, tai yra pavergtos tautos sukilimas, valios priešintis okupantams įrodymas, o galbūt ir netgi nesukovoto karo 40 metais kaltės išpirkimas. Antra, tai vasario 16-osios tęstinumas. Tęstinumas, kurį pratėsi vėliau ir mūsų laisvės kova. Rezistencija. Kai kurie žmonės įvardė tai 41 metų sukilimą kaip rezistencijos pradžią. Taigi, mes turime matyti šiandien gyvendami kovo 11-osios Lietuvoje, kad be vasario 16-osios mes neturėtume šiandien kovo 11-osios. Bet 41 metų birželio sukilimas turėjo irgi ypatingą reikšmę visoje mūsų laisvės byloje. Ir iš tikrųjų turiu projektą rezoliucijos, kurį mes bandom visus pastaruosius 3 metus, artėjant birželio sukilimo metiniam, priimti Seime. Buvom ne taip toli praėjusiais metais, tačiau vis tik tai Seime valios to padaryti neužteko. Ir aš noriu tiesiog perskaityti tą tekstą, čia ilgai neužtruksiu, 2 minutės, dėl ko mes nesugebam sutarti. Lietuvos Respublikos Seimas, paminėdamas svarbią lietuvių tautos kovų už laisvę ir nepriklausomybę datą, 41 metų birželio 23, kai grėsinčios naujos nacistinės okupacijos akivaizdoje, per Kauno radiją buvo paskelbta Lietuvos nepriklausomybės atstatymo deklaracija, kuri buvo neabejotinas mūsų tautos laisvės siekio proveržis. Konstatuodamas, kad 41 metų birželio 22 dieną prasidėjus karo tarp buvusių sąjungininkų, hitlerinės Vokietijos ir stalinistinės Sovietų Sąjungos, prisimenant 18-19 metų nepriklausomybės įtvirtinimo pamokas, mūsų tautai atsirado galimybė sukilti. Buvo mėginama atkurti iki okupacijos veikusią Lietuvos administraciją ir savivaldą, sudaryta laikinoji vyriausybė, kurios vardu 41 metų birželio 23 dieną ir buvo paskelbtas nepriklausomybės atstatymo deklaravimas. Pažymėdamas, kad tuo metu tūkstančiai sukilėlių stojo ginti šalį nuo besitraukiančios sovietų kariuomenės siautėjimo ir nuožmių keršto aktų prieš civilius gyventojus, prisidėjo prie kelių tūkstančių politinių kalinių išlaisvinimo, išgelbėjo žmonės nuo komunistinio teroro, sukilimas buvo patriotinė tautos reakcija, siekiant paneigti neryštingumą, kai 40 metų birželį be ginkluoto pasipriešinimo sovietams buvo leista okupuoti Lietuvą. Konstatuodamas, kad Lietuvos Respublikos Seimas birželio 23 yra paskelbęs atmintiną dieną, kuri pažadina iš didumo ir pagarbos žuvusiems sukilėliams jausmus. Tačiau negalima pamiršti kaltės ir atgailos, nes kai kurie mūsų tautiečiai nacistinės okupacijos laikotarpiu prisidėjo prie žydų tautybės Lietuvos piliečių teisių varžymo ir naikinimo. Pareiškia, nors 41 metų birželio 23-osios sukilimo dalyviams ir nepavyko atkurti Lietuvos nepriklausomybės, sukilimo poveikis Lietuvos visuomenei buvo itin reikšmingas. Tauta suprato, kad ji pati gali lemti savo valstybės ateitį, o valstybingumo siekis tapo neišsenkančių šaltinių tolesniai rezistencijai, kuri per 50 okupacijos metų leido išsaugoti tautos laisvės troškimą ir atvedė ją į nepriklausomybę 90-aisiais. Įvertinusi šias ir kitas istorijos pamokas, Lietuva 1990 metais atkūrė demokratinę valstybę, kuri užtikrina visų bei išimties savo piliečių konstitucinės teisės ir laisvės, bei ėmėsi pačių sudėtingiausių savo istorijos puslapių įvertinimų. Sveikina visus Lietuvos žmonės šios įsimintinos dienos proga ir linki bet kokiomis aplinkybėmis jausti savo šalies patriotais, ranka rankon, širdis širdin, kurti bendrą visų mūsų ateitį. Tai yra tekstas, kurio mes jau 4 metus niekaip negalim priimti Seime. Ačiū. Dėkojame Jums, Laurynai. Na, dabar pasisakyti kviečiame poną Vidmantą Valiušaitį. Prašau. Labą dieną. Dėkoju už šitą galimybę. Aš čia nekartosiu tai, kas buvo pasakyta politikų. Aš norėčiau tik tai pateikti faktus. Kalbant apie 41 metų sukilimą, šiandien ties tikrai žmonės jaučia tarsi kažkokią kaltę, tarsi atsiprašinėdami kažko, dairydamas į šalis. Bet jūs pasižiūrėkite į faktus. O kai mes tų faktų nežinom, tai Basanavičius pirmų sakinių, pradėdamas aušrą, pasakė, žmonės, nežinantis istorijos, visada lieka vaikai.
Man truputį gaila matyti mūsų istorinį lauką ir lyginant su Latvijos ir Estijos, kaip mes nedrąsiai ir, sakysim, į šitos įvykius žvelgime. Čia štai jūsų ekrane vaizdelis Latvijų žurnalisto, reiškia teroras, skausmas ir nebaudžiamumas. Kaip vadinasi, reiškia šitą antro pasaulinio karo metais atsispindi mūsų Baltijos valstybių likimuose. Užmirštame kalbėdami apie tai, kad tai buvo karas. Kad buvo karas ir dabar bandoma sukeisti, taip sakant, aukos ir budelio dėmenis vietomis. Reiškia, aukos, kurios nukentėjo, kurios buvo terrorizuojamos, apiplėštos ir žudytos, jos tarsi šiandien turi teisintis ir štai estų tas pats komunizmo muziejus, komunizmo aukų muziejus, mūsų tavotiškas atitikmuo, genocido centro, irgi labai pažymėjo, reiškia, ir va, tų laiko karikatūrą. Pasaulyje buvo aišku, kas atsitiko. Ką susitarė Molotovas su Ribentropu, tai yra auka, trys Baltijos valstybės, reiškia, buvo paaukotos ant to. Ir mes apie tai mažai kalbam, apie šitą 22 mėnesius trukusį bendradarbiavimą, kuris vadinasi trečdalį laiko truko tiek, kiek truko antrasis pasaulinis karas. Jūs matote nuotraukas, reiškia, čia yra Lenkijos, taip sakant, nukariavimo garbės paradas Breslitovske, kur svastika ir žvaigždė, kuji su pjautuvu yra, taip sakant, garbingai eksponuojama. Dar toliau, pasižiūrėkite, reiškia, šį čia, vat, taip sakant, čestuškos tokios net kūramos buvo. Matote, naznačili narodi bratija. Paskyrė broliai, reiškia, tautos broliai susitikimą priešiškame virš priešiško miesto. Ir kiekvieną, reiškia, jų rankų paspaudimą te lydi drebanti imperinė Britanija. Matote, reiškia, to meto laikmečio propaganda. Jie karas, jie šitą sąjungą, jie nežiūrėjo, ideologijos jiem tiko. Abu buvo imperialistiniai grobikai. Eikime toliau. Tai matote, reiškia, čia įdomus yra dokumentas, apie jį mes irgi šiandien nekalbame. Tai yra 39 metų lapkričio 30 dienos Stalino pareiškimas, kada jie buvo dar draugai. Tai jie sakė, negalima paneigti fakto, kad A. Ne Vokietija užpuolė Prancūziją ir Angliją, o Prancūzija ir Anglija užpuolė Vokietiją. Į tuo prisimdamos atsakomybę už šį karą. B. Prasidėjus kariniams veiksmams, Vokietija kreipėsi į Prancūziją ir Angliją su taikos pasiūlymais, o Sovietų Sąjunga atvirai palaikė taikius Vokietijos pasiūlymus, nes manė ir taip toliau galvoja, kad kuo greitesnė karo pabaiga iš esmės palengvintų visų šalių ir tautų pareigą. Ir taip toliau. Ir sako, šitų faktų niekas negali paneigti. Tai yra 39 lapkričio 30. Kas atsitiko tą dieną? Tą dieną Sovietų Sąjunga užpuolė Suomiją. Eikime toliau. Irgi apkaltino, kad Suomiai darė provokacijas ir, reiškia, jie puolė Sovietų Sąjungą. Ir kągi rašė? Reiškia, vat yra atsišaukimas, draugai raudonarmiečiai, vadai, komisarai ir politrukai. Ryštingu smūgiu sunaikinsim baltasuomių banditus. Ugnimi, granata ir durklu, netikėtų smūgių iš užnugario ir šonų, apsupkite ir negailestingai naikinkite baltasuomių šlikštynės. Matote, reiškia, neapykantos, hate speech mes šiandien kalbame, bet mes skaitykime dokumentus. To meto taikus kraštas. Bet už tai, kad Molotov-Ribbentrop pakte jis buvo pasidalintas, jam buvo skirtas tas pats likimas kaip Latvijai, Estijai ir Lietuvai. Ir Suomiai 39-ais pasakė, Baltijos šalis labai pasigailės šito sprendimo. Taip ir atsitiko. Eikime toliau. Suomiai pasipriešino. Daug kainavo, jam brangiai kainavo, prarado teritorijas, bet
taip sakant, bent tam laikui apgynė nepriklausomybę. Bet pasiruošimai vyko toliau, karas buvo ruošiamasi ir, taip sakant, buvo tik laikinas atokvėpis. 41 metais jiems būtų buvę antras smūgis. Toliau eikime. Ir matote, Suomiai, generolas Mannerheimas atsiminimuose rašo, sako, prisišlėjimas prie Vokietijos buvo savigina. Savigina. Ir neutralumui, to, ko Lietuva labai iki šiol didžiuojasi, sako, o mes buvom neutralus. O Suomiai sakė, neutralumui mes neturėjome jėgų. Mes negalėjom apginti. Nepriklausomas jiems būtų buvęs ta pati katastrofa, kaip ir mums, Lietuvai. Bet mes net nebandome interpretuoti, kokios buvo kitos galimybės. Tų galimybių buvo, bet čia ne šitos temos. Eikime toliau. Reiškia, kaip matote, o mes šiandien krūpčiam, jeigu parodo kur nors Škirpa pasirašantį sutartį, žinai, ir ten koks nors nacių pareigūnas, mes baiminamės. O čia štai Hitleris atvykęs pasveikinti Mannerheimą jo 75-mečio progą, karo fronto metu į Suomijos teritoriją. Nepaisant to, stovi paminklai Mannerheimo ir jis yra iki šiol gerbiamas. Toliau. Matote, kaltinimai vis tiek tie patys. Bet nustokim krūpčioti. Tie kaltinimai buvo, jie tęsės ir eis toliau, jie nesustos. Bet mes savo istoriją turim pasakoti, kokie buvo faktai. Mes neturim juos gražinti, bet faktus turim pristatyti. Toliau. Tai va, matote, ir žiūrėkite, tos koordinuoti veiksmai tą pačią dieną užima Vokietiją Paryžių. Aišku, kad šitas veiksnys jau išjungtas, rusams tada lieka laisvos rankos, jie okupuoja Lietuvą, Latviją. Smetona pasakė, sako, jeigu ne Suomijos pasipriešinimas, mus būtų okupavę anksčiau. Bet Suomių 3,5 mėnesio karo jiems davė, taip sakant, mums irgi truputį ilgesnį laiką. Ir matote, ką mes laikome kolaborantais, o ką rezistentais. Mes dabar neseniai sovietinius partizanus apdovanojom, leidžiam jų knygas dabar neseniai, tokio Arado, kuris didžiuojasi, kaip žudė Lietuvos partizanus. O štai vat Korsas Korsakas, kada uždavė klausimą jam 40 metais, ko mes galime pasimokyti iš Sovietų Sąjungos. Tai pačiu pirmu punktu pasakė, kaip kovoti su liaudės priešais, kaip juos greičiau sunaikinti, jų pastangas išsilaikyti žlugusiose pozicijose, kaip galutinai juos išveisti iš mūsų lietuviškos žemės. Atviru tekstu pasako, kad genocidas, mes turim pradėti naikinti žmonės. Bet nieko, mūsų paminklai šitie stovi, mes sakom, čia yra kultūros paminklai, mes juos turime gerbti, nes čia mūsų praeitis. Taip, mūsų praeitis, jinai skausminga, bet mes gebėkim atskirti. Toliau. Štai čia yra 41 metų birželio 14. Ta pati diena, kada Lietuvoje prasideda trėmimai, kada prasideda, taip sakant, masinis suiminėjimas ir žmonių gaudimas, pas Škirpą Berlyne ateina gestapo agentas ir įspėja, nedrįskite skelbti nepriklausomybės ir sudarinėti vyriausybės. Ta pati diena, Škirpa atsiminimuose rašo, nejaugi sako, čia veikia kartu gestapas ir NKVD. O taip ir buvo. Vilniaus visą štabą, kurį šiandien nedrįsta irgi ateiti pagerbti, visiškai nekaltų žmonės, jie dar net nepradėjo karo, nepradėjo kovos, jos visus suėmė. Ir su paskutiniu traukiniu, birželio 23 dieną, iš Naujosios Vilnios, išvežė į Sibirą ir 40, į Gorkį, į Maskvą, paskui Gorkį jį nužudė birželio gruodžio 17 dieną. Tai mes šitos žmonės, taip sakant, esame užmiršę. Tai toliau, mums, matote, čia yra karikatūra to laiko apatinė, kur parašyta skelbime, čia dalyjami stručio antvožai, nuima galvos skausmą. Užmirškite baisias naujienas, kurias perskaitėte. Stručio kepuraitė leis pailsėti jūsų protui. O jau tie užsigobusieji sako, mes visada mėgome jaunatviškas, juokingas kepuraites. Mums šiandien irgi maunant galvos tokias kepuraites, kad mes turėtume, nesuprastume, kas darosi. Mes nesuprastume priežastinių ryšių, kas vyko. O pasižiūrėkime Lietuvoje, kas darėsi. Kita skaidrė.
Matote, kankinės, čia yra Panevežys, Panevežio darbininkai, toliau. Čia yra kunigai, Butavonės miške, nukankinti. Kokie čia buvo priešai? Toliau. Čia yra Rainiai, Pravieniškis, keuras kraujas, žudimai ir taip toliau. Tai toliau, pilna spauda. Čia ne tik tai šitie Žasliai, Žiežmariai, Zarasai, visur buvo kraujas, visur žudynės, visur kankinimai. Ir va čia yra įdomus dokumentas. Apie jį mes nekalbame, bet apie jį turim kalbėti. Jeigu mes paimsime tą dvitomį istorikų, Lietuvos istorikų vadovavimų Nikžentaičio ir reiškia kitų, kur su rusai sudarė SSSR į Litvą v godai Vtaroj Mirovoj vainai. Reiškia Sovietų Sąjunga ir Lietuva antro pasaulinio karo. Tai ten nėra šito rinkinio. O jis yra labai svarbus. Stalinas iš karto tik taip, reiškia, prasidėjus karo veiksmams, jisai pats nurodė miestų, rajonų, valščių NKVD skyriams dislokuotuose, reiškia, vieto, sudaryti 100-200 asmenų naikintojų batalionus iš patikimo partinio, komjaunimo ir sovietinio aktyvo gebančio naudotis ginklus. Naikintojų batalionų viršininkais paskirti patikimus NKVD ir milicijos operatyvinius darbuotojus. Apginkluoti rankiniais kulkosvaidžiais, šautuvais, revolveriais ir esant galimybėm granatomis. Pavesti šito įsakymo vykdymą draugui Berijai. Tai galite įsivaizduoti, su kuo turėjo reikalą sukilėliai. Kai sako, sukilėliai šaudė nežinia ko į nekaltų žmonės. Jie kalbėjo, jie kovojo su treniruotais enkavedistais, išmokytais. O. Gerai, tai žodžiu, čia netesiu viso reikalo, bet tik tai čia parodysiu, kad va štai tokios nuotraukos, kur vedami sovietų nuginkloti kariai, mūsų archyvuose nerasim. Yra Bundesarchiv ir panašiai. Yra daug neperskaitytų šaltinių. Daug faktų, kuriuos reikia tirti, nagrinėti, tyrinėti. Bet nespręsti, nedaryti galutinių išvadų ir nedirbti istorikams kaip propagandistams. Dėkuoju už dėmesį. Labai ačiū už išsamią prezentaciją. Labai gaila iš tiesų, kad turim labai ribotą laiką. Ir dabar kviečiu pasisakyti poną Rūną Bubnį. Prašau. Labai diena. Dėkuoju Seimo nariams už pakvietimą į spaudos konferenciją. Dėl birželio sukilimo, aš galbūt pratesdamas Vidmanto pasakojimą mintį dėl sukilimo tam tikrų aspektų, ypač dėl to, kad iš tikrųjų mes dar ne viską žinome ir turime istorikai ir ne tik istorikai turi nemažai darbo, išsiaiškinant sukilimo, pačią sukilimo istoriją ir kaip pavyzdį aš galiu pakalbėti apie Vilnių, nes Vilnius mes visi žinom, kas vyko Kaune, kokie pagrindiniai kovos veiksmai, kad ten buvo užimtas radiofonas, paskelbta nepriklausomybės atkūrimas, paskelbtas laikinosios vyriausybės paskelbimas ir kiti dalykai. O pavyzdžiui, Vilnius, sukilimas Vilniuje savo mastais ir aukomis mažai kuo nusileido netgi pačiam sukilimui Kaune, nes Vilniuje dar sukilimą vykdyti buvo žymiai sudėtingiau negu Kaune. Vilnius tuo met savo etninę sudėtimi, tai iš esmės buvo žydiškas ir lenkiškas miestas. Lietuviai sudarė tik tai nedidelę mažumą šiame mieste ir buvo didžiulis pavojus, pradėjo sukilimą, ypač civiliams pradėjo sukilimą. Čia civilių sukilimo Vilniuje vadovo galima laikyti docentą Žakevičių, kuris įsteigė Vilniaus miesto ir srities piliečių komitetą, kuris buvo Vilniaus universiteto teisių fakulteto docentas ir kuris labai aktyviai organizavo civilių gyventojų pasipriešinimą, ypač studentų Vilniaus mieste. Tai buvo labai svarbu parinkti sukilimo momentą, kad jis neprasidėtų per anksti ir ne per vėlai. Tikslas buvo pradėti tuomet sukilimą, kai ir užimti Vilnių tuomet, kai dar iki
jo neužėmė vokiečių kariuomenė. Reiškia, Vilnius, kaip ir Kaunas, turi būti užimtas lietuvių sukilėlių iki vokiečių kariuomenės atėjimo ir parodyti, kad patys lietuviai sukilo, kad tai nėra kažkokia penktoji kolona, kuri vėliau jau daug kas mėgo vaizduoti, ypač sovietiniai propagandistai mėgo vaizduoti sukilėlius kaip Vokietijos penktąją koloną. Taigi vienas dalykas. Kitas dalykas, labai svarbu nepradėti per anksti, nes iš tikrųjų čia buvo dar ir Raudonosios armijos dalinių ir ypač, sakykime, kitos tautinės bendruomenės arba buvo svetimos lietuvių politiniams siekiams, arba dalis jų buvo net labai priešiškos. Ir jeigu tie vadinami įstribitelių ir sovietinio aktyvo būriai būtų pradėję aktyviai veikti Vilniaus mieste, sukilėliai, aišku, būtų buvę sutriuškinti. Tačiau sukilimas Vilniuje, kaip ir Kaune, galima sakyti, buvo sėkmingas. Sukilėliai ir kariškiai, lietuvių tautybės kareiviai, kurie tarnavo Raudonosios armijos 29 teritoriniam šaulių korpuse, dauguma jų pasitraukė iš Raudonosios armijos arba stojo ginklų kovoti su sovietais. Pirmiausia, buvo nuginkluojami ir sušaudomi politrukai, jeigu jie tam priešinosi, arba kiti nelietuvių tautybės kariai, kurie priešinosi sukilėliams. Sukilėliai taip pat, kaip ir Kaune, patyrė aukų ir dabar vis aiškėja vis naujos pavardės, nauji skaičiai Vilniuje žuvusių sukilėlių. Dabar jau galima sakyti, kad jų buvo nemažiau 50. Tai yra iš tikrųjų, lyginant, sakykime, lietuvių skaičių Kaune ir lyginant lietuvių procentą Vilniuje, tai procentaliai, ko gero, išeitų dar, kad žuvo sukilėlių Vilniuje netgi daugiau negu Kaune. Kaune žinoma, kad 41 birželio 26 dieną buvo palaidoti 162 sukilėliai. Vilniuje, kaip matome, jų buvo tikrai nemažiau 50, jie buvo palaidoti ir dalis jų Rasų kapinėse, kita dalis Antakalnio kapinėse. Aišku, po sovietmečių, po karo tie kapai buvo sunaikinti, tačiau čia ir mano kolegė istorikė Girininkė atrado keletą 41 birželio sukilėlių kapų Rasų kapinėse ir aš manau, kad kitais metais, kai bus sukilimo 80-metis, mūsų kaip valstybės pareiga turėtų būti pastatyti arba paminklą Rasų kapinėse, arba kažkokį kitą atminimo ženklą 41 birželio sukilėliams Vilniuje. Ačiū. Ačiū Jums, na dabar kviečiu Audronio turbūt apie bendrinimui. Ne, gal klausimų yra? Taip, toks klausimas. Kostas Ivanauskas, norėjau pasiklausti tokį dalyką. Kaip žinot, sukilėlių buvo daug visur, visoje Lietuvoje, visa Lietuva dalyvavo didelis kiekis žmonių, nuo jaunimo, nuo mokinių iki studentų. Ar toks registras yra planuojamas, gal tų dalyvių ir netgi gal ir aukų, ar ne, kas žuvo, kas kitų tautybių asmenys, kad toks būtų, žinot, proporcingai, ar čia tokie dalykai galimi? Ačiū. Aš galiu pasakyti, kad jau praėjus sukilimui, jau vokiečių okupacijos pradžioje, buvo įsteigtas toks partizano biuras, kuris vedė apskaitą visų sukilime dalyvavusių žmonių, vyrų. Ir pavyzdžiui, Kaune buvo užregistruota kažkur apie 6000 Kaune ir jo apylinkėse. Tai įsivaizduokit jau kokie skaičiai, 6000 Kauno mieste ir jo apylinkėse sukilėlių. Tas pats darbas buvo, kiek žinau, daromas Vilniuje. Bet ir buvo apskaita ir sukilime dalyvavusių, ir žuvusių taip pat, nes žuvusių sukilėlių šeimos irgi gaudavo tam tikras pašalpas už savo žuvusių sukilime artimuosius. Bet šių dokumentų, kiek aš žinau, partizanų biuro surinktų duomenų, iš esmės jų tų dokumentų neišliko. Bet aišku, daug nemažai paskelbta tuo metu spaudoje, nemažai paskelbta ir taip pat įvairiuose leidiniuose, bet manau, kad čia uždavėt labai svarbų klausimą ir tokį registrą, manau, reikėtų tikrai
reikėtų sudaryti, reikėtų įpildyti, kiek tai įmanoma pagal dabar turimas galimybės. Ir ko gero, tai vienas būtų galbūt ir genocido tyrimo centro artimiausių, sakykime, darbo užduočių. Galima aš trumpai dar papildysiu. Buvo ne tik tai šitie duomenys, buvo įkurtas Raudonojo teroro muziejus. Ten buvo labai daug surinkta medžiagos, atsiminimų, faktų, liudijimų ir taip toliau. Visa šita medžiaga deja, nors buvo raginimų išvežti iš Lietuvos artėjant, taip sakant, Raudonąją armiją antrą kartą, jie buvo užgrobti ir faktiškai yra jie sunaikinti. Tai dabar reikia mums tyrinėti, daug yra šaltinių išeivijoje, daug yra užsienio archyvose ir visa kita, spaudoj. Čia jūs labai esminį klausimą uždavėte. Puiku, kad mes jam žinome, taip sakant, holokausto aukas ir visa kita, bet turi būti pagerbiami ir aukom nėra, taip sakant, pagal tautybę. Auka yra auka ir, taip sakant, mūsų valstybės garbės reikalas suregistruoti visus nukentėjusius. Partizanai žuvo ne tik tai nuo Raudonosios armijos. Jų daugybę nužudė ir vokiečiai, ir jie nuo Reicho nukentėjo. Tai taip, kad šitas uždavinys yra labai aktualus ir jį reikia Lietuvai. Aš irgi noriu pabrėžti, kad įvairiuose leidiniuose, ypač užsienio autorių, norima vis vaizduoti, kad sukilėliai, reiškia, buvo labai draugiški vokiečiams ir kad vokiečių kariuomenė labai draugiška sukilėliams. Bet yra faktų tokių, pavyzdžiui, kaip 41. birželio 24. 5. diena Alytuje, kur vokiečių kariuomenė masiškai žudo ir sukilėlius, ir kurie kovoja su bolševikais, ir civilius gyventojus Alytaus mieste. Kitas dalykas yra, tarkime, kiek žinau, Rokiškio apskrity, kur, reiškia, irgi berods 7 sukilėlius vokiečių kariuomenė sušaudė, palaikius juos sovietiniais partizanais. Nes, žinot, buvo chaosas, galbūt jie neturėjo jokių skiriamųjų ženklų, baltų raiščių ar trispalvių raiščių, juos palaikė vokiečiai, galbūt sovietiniais kažkokiais diversantais ir nesiaiškindami, tuo labiau, kad paprasti kaimo žmonės ar miestelio jie tuomet dar vokiečių kalbos ir nelabai ir mokėjo, nedaug kas gal mokėjo, negalėjo pasiaiškinti, pasiteisinti, pamatė žmogus su ginklu, aha, tai tu galbūt esi kažkoks diversantas, jis sušaudė. Ir bėda ta, kad vokiečių laikais tokiu atveju nebuvo galima apie tai rašyti, nebuvo galima viešai publikuoti ir buvo, tai kai kurie atvejai, kai vokiečių sušaudyti sukilėliai, jie buvo priskirti prie bolševikų aukų, bolševikų nužudytų asmenų, nors iš tikrųjų juos nužudė vokiečiai. Tai ačiū tikrai prelegentam už labai įdomius pasakojimus, kurių galima klausytis ilgai dar. Tik noriu pasakyti keletą dalykų, kad iš tikrųjų tikiuosi, kad kitais metais, kada minėsime 80-metį nuo sukilimo, tai situacija valstybėje, požiūris į mūsų istoriją bus pasikeitęs. Noriu tikėti tuo. Ir kad ne tik Lietuvos rezistencijos genocido centras, bet ir Lietuvos istorijos institutas rodys deramą dėmesį ne tik, kas labai žinoma irgi svarbu, medievistikai, bet rodys labai svarbu dėmesį savo darbais, ir visai nesenai istorijai, naujai istorijai turiu mintį. O kita vertus, čia mes pabandysime irgi su kolegomis, su Laurynu, dar su keliais bendraminčiais inicijuoti, kad kiti metai, 2021 metai, būtų paskelbti sukilimo metais. Ar pavyks, tai, žinot, aš įrodau, situacija yra tokia, kokia yra. Bet ir kad tai nėra pats tas, na, didžiausias, sakyčiau taip, medijų ir visuomenės tiesiog, na, rūpestis. Mes matom ir iš dalyvių gausos, tačiau kita vertus, mes žinom vieną paprastą dalyką. Užmirk savo istoriją ir kitą dieną tu atsidursi ten, kur buvai. Ne taip senai, prieš 30 metų. Tai dar kartą ačiū visiems už dalyvavimą ir sėkmės mums visiems. Ir sužinoma sveikinu su sukilimo švente, nes šiaip ar taip šis sukilimas laimėjo. Skirtingai nuo 63 arba 31 metų arba Kostiuškos karo ar sukilimo. Trumpam, bet buvo pergalė.
Bet aš tik vieną repliką dar prie to pridursiu. Lenkai visus savo sukilimus vaizduoja, priima kaip laimėtus sukilimus, kaip nebaigtą kovą už laisvę. Taip, tą kartą užslopino, neleido pasireikšti, bet tai nenutraukė rezistencinės kovos. Taip ir Lietuvoje. Ačiū. Ačiū. Ačiū.